pokalbis su dienos svečiu. Jei tavęs nebūtų, likčiau nesapnuotas, švytinti kaip vaikas, skrendant ant šluotų, davusi man viską, vandenį po kojų, vyną savo kūnų, mano mylimoj, mėlynu ant baltų, lūpomis per vėją, jie nežino kur mes. Stovi paukštis, kur iš paukščio teka rūkas. Meilė mano kotų, man buvai susukus. O per dangų eina liūtai, taip angeliškai tyliai. Viešpatie švenčiausias, na ko tu man įpyli? Įpylė. Bičiulį mano senas, per dangų teka žuvys ir suteka į venas. Dangų eina sielos, visų, kurias žinojau. Eina per Vilnelę, krenta tau po kojom. O tu ramiai savo miegi, po galvą vaivos rykštė. Dieve, ar taip stipriai reikėjo mus surišti? Pasaulių žmonės, žolės tavo burtų, būtų tik tai žolės, jei tavęs nebūtų, jei tavęs nebūtų. Šokantį nušluotas, ar upės neišdžiūtų, ar likčiau nesapnuotas, jei tavęs nebūtų, jei tavęs nebūtų, jei tavęs nebūtų, jei tavęs nebūtų, jei tavęs nebūtų. Jei tavęs nebūtų, jei tavęs nebūtų, ar likčiau nesapnuotas, jei tavęs nebūtų. Tekstų autorius bardas Domantas Razauskas prisistatė RSD radijo klausytojams, kuris ir svečiuojasi šiandieną studijoje, su kuriuo ir sveikinosi. Sveiki. Sveiki visi.
Šį vakarą 18 val. Šiauliuose Povilo Višinskio viešosios bibliotekos konferencijų salėje įvyks Domanto Razausko koncertas. Kviečiame visus atvykti apie smulkesnę programą ir kokius kūrinius Domantas atliks, pakalbėsime šiek tiek vėliau. Na, o prieš tai, Domantai, paprašysiu grįžti į savos kūrybos pradžią ir papasakoti visiems klausytojams, nuo ko viskas prasidėjo ir kokia gita buvo pradžia. Žinot, čia yra pats sunkiausias iš visų klausimų, nors jį girdžiu kiekvieną kartą su kažkuo kalbėdamasis viešame interviu. Ir man labai pavydu yra mano bičiuliams, mano draugams, kolegoms, muzikantams, kurie tiksliai ir aiškiai gali atsakyti, kaip viskas prasidėjo ten. Pavyzdžiui, tais ir tais metais pradėjau lankyti muzikos mokyklą, arba tais ir tais metais ten parašiau kažkokią pirmąją dainą, aš neužfiksavau, nepasižymėjau kalendorijoje ir... Ir kažkaip viskas prasidėjo labai, na taip, kaip kažkaip spontaniškai ėmė ir ištekėjo viskas. Ir kokie tai buvo metai, kada tai buvo, man visą tai persipinė ir su... Galbūt mokykloje, dramos. O gal netgi dar anksčiau darželėje? Aš įtariu, kad pirmosios eilės tai prasidėjo tikrai anksti, kokiais 89-aisiais, 91-aisiais pamenu. Dar buvau kokių 6-7 metų, bet dainos muzika į mano gyvenimą atėjo gana vėlai, nes augau tokioje aplinkoje, kur visi aplinkui grojo ir namie stovėjo pieninai, visi buvo susiję su muzika, o kai augi tokioje aplinkoje, kur visi aplink grojo, automatiškai kažkaip nori kažką daryti kitko ir aš ilgą laiką... Tai galima sakyti, tam pasirinkimui įtakojo aplinka? Priešingai, galbūt tam pasirinkimui būtent aplinka ir darė mažiausia įtaka kažkokia, tai nes aš norėjau daryti kažką visiškai kitko, ne dainas rašyti. Tai pradžiai galbūt ir... priešinotės tam. Na, ne tai, kad priešinotės, aš pasirinkau dailę, ilgą laiką lankiau dramos studiją ir ta muzika kažkaip netikėtai papuolė į mano rankas kažkada gitara. Sena, aplūžusi tokio žinomo Lietuvoje dainų autoriaus Romo Lileikio gitara. Ir per mano dėdė atkeliavo mano rankas ir aš kažkaip naktį besėdėdamas, berankiodamas akordus ir bebandydamas juos pats savo susikurti, supratau, kad aš noriu rašyti dainas. Kada tai buvo? Tai buvo kažkur galbūt tarp 14 ir 17 mano gyvenimo metų, plius minus. Labai sunku pasakyti tiksliai, bet tada viskas kažkaip ir prasidėjo ir per kelias naktis aš supratau ir man tapo aišku, kad yra... Kad nėra, niekas už mane neparašys tų dainų, kurias aš norėčiau girdėti. Kurios liejasi iš vidaus, ar ne pačiam? Tiesiog buvo tam tikras, na, kaip pavadinti tai, terpė, tam tikras kažkokia tuštuma, kažkokia anga, kurią norėjusi užpildyti. Buvo aplinkui daugybė įvairiausios muzikos, bet ne tos, kurią aš pats norėjau tuo metu girdėti, klausyti. Ir aš supratau, kad aš pats turiu tas dainas savo parašyti. Ir būtent kalbam apie dainuojamąją poeziją. Žinot, to termino tuo metu niekas kažkaip nevartojo ir net ir dabar aš truputėlį purtausi šio termino, nes aš nerašau, nedainuoju poezijos, aš dainuoju dainų tekstus, aš labai aiškiai atskiriu, kur yra eilėrašiai ir kur yra tekstai dainoms, tai yra tu labai skirtingi, na, persipinė, bet skirtingi žanrai, jeigu dainos tekstą ištrauksi, kaip eilėraštį imsi skaityti, jis nebus pilnavertis, jis pilnavertis tampa ir suskamba tik pačioje dainoje. Dėl to, aš to nevadinu dainuojamąją poeziją, juoba, kad niekada tas to žanro, na, grandai, gigantai nebuvo mano kažkokie dideli įkvėpėjai ir aš truputį augau su kitokia muzika. Ačiū. Ir grįžtant vėlgi į tą pradžią, ar nėra noras vėlgi prie aktorystės grįžti ar dailės? Oi, žinokit, norų ir tokių... žaibiškų kažkokių užsimanimų pilna, bet aš nesu nei profesionalus aktorius, nei neapsaugok viešpatį profesionalus dailininkas ir visi na, čia, mano... Na, kaip sako, man niekada nesakyk niekada. Aš niekada nesakau, galbūt kažkas netikėtai atsiras, dinktels kažkoks ar pasiūlymas, piešti tikrai ne, aš ne... Nors ir lankiau pas šviesos atminties dailininkę Vegą Vaičiūnaitę ilgą laiką dailę, bet aš taip ir neišmokau normaliai piešti, vis dėlto ne mano yra sritis ir mano paišaliojimai baigėsi visi mokyklos asvinių paskutiniuose puslapiuose kažkokie baibokai, o su teatru vėlgi mano santykis yra gana toks sudėtingas, komplikuotas, aš buvau pasiryžęs stoti į aktorinę arba režisūrą, bet jis sakant, nes mokiausi gana prastai 12 klasėje ir maniau, kad na tuo metu balų nereikėjo į muzikos akademiją, maniau, kad tai bus mano kelias, bus aišku, aš tiesiog ten stosiu ir kelių žmonių dėka mane perkalbėjo ir aš netikėtai atsiradau literatūros studijose ir visiškai to nesigailiu absoliučiai. Kalbant apie tekstus, kūrybą, esate sukūręs jau arti 200 dainų, gal net ir daugiau dabar. Kokia tema dominuoja paties tekstuose? Oi,
Oi, vėlgi reikėtų daryti kažkokį tokį, žinot, tyrimą, susidėti į vieną krūvą, man nesiseka, aš nežinau, kiek tų dainų iš tikrųjų yra, jų galbūt yra ir mažiau, galbūt daugiau. Man net nepavyksta kompiuteryje jų visų surinkti į vieną krūvą. Jų yra tiek daug išsibarščiusių, išsimėčiusių ir mirusių. Sakant, aš manau, gerbėjai fanai tą galbūt netgi geriau padarytų. Vargu bau, ne, aš nežinau, nes matot, mokykloje buvo vienokios grupės, vienoks žanras, mes grojome gana tokia agresyvė roko muzika mokykloje su grupele ir buvo vienokios dainos, vėliau jos trečiokios, kitokios yra dainų, kurios tiesiog na, nepagrojamos vienam su gitara, jos yra rašomos tiesiog visam kolektyvui, yra dainų, kurios kaip tik yra visiškai tokios akustiškos, ramios ir... O ką pačiam prie širdies labiau mėliausia rašyti? Apie ką? Žinot, na, nėra nieko, kas neįkvėptų ir nejautintų. Čia, jeigu būtų kažkokia labai aiški taisyklė, kad vat, na, tarkim, aš rašau apie rudenį žvakes ir nežinau, ką reiškia, ir kokius nors medžius, būtų baisiai paprasta. Aš tada iš karto žinočiau, kad, o, aš turiu kažkokį tai rėmą, kažkokį karkasą ir galiu su juo, reiškia, ir žygiuoti iškėlęs šitą vėliavą. Bet taip nėra, dainos gimsta iš tos terpės, kuris sunkiai pasiduoda kažkokiam taisyklėm, kažkokiam aprašymam, kažkokiam apibūdinimam ir dėl to labai sunku pasakyti tas apie ką medis auga. Nu, jis tiesiog pats savo ėmė ir išdygo ir užaugo. Ir aš nesu tikras, ar aš pats esu tas, kuris tas dainas iš tikrųjų sąmoningai parašo, nes kai atsigrįžiu atgal ir paklausau kokį nors, tarkim, prieš 5 ar 10 metų dainos, man atrodo, kad yra kažkokio kito žmogaus rašytas kūrinys. Visiškai ne mano ir kas buvo tas žmogus, kuris tuo metu ją rašė, aš neturiu žalio supratimo, nes... Tai galima sakyti, keičiamės mes, keičiasi galbūt ir mūsų kūryba, mūsų mąstymas. Ir tai atsispindi kūryboje. Taip, aš apskritai netikiu, kad žmogus yra kažkokia pastovi ir na, nebūna dviejų tokių pačių. Nėra kažkokio statiško, bet tokio permanentiško, nekintančio manęs. Jis kiekvieną kartą yra vis kitoks ir tam yra žavesys. Aš kai kurios dienos nusibosta, aš jų pakęs nebegaliu, kai kurios man yra vis dar mielos. Bet gerbėjai įsivaizduoju, jų prašo. Na, čia gerbėjų reikalas yra prašyti, žinot. Kai nori prašyti, yra tam tikrų laidų. Pareiga išpildyti. Na, tam tikrų laidų yra televizijoje, radijoje, kur tu gali užsakinėti ir prašyti dainas. Aš vis dėlto esu toks mažiau sukalbamas šiuo klausimu ir man yra labai svarbu dainuoti tai, kas man dar pačiam dainuojasi, kas man yra kažkaip tą akimirką gerą dainuoti. Nes žinot, tu gali būti parašęs 3, kažkokius 5... Dainos, kurios patinka visiems ir su jomis 20 metų keliauti ir koncertuoti. Tokių muzikantų Lietuvoje yra labai daug. Į kurių koncertus atėjęs, na, tu iš karto žinai, ką jie dainuos. Nu, tas dainos visiems yra absoliučiai žinomas. Man yra daug smagiau stebinti visų pirma save, visų antra kitus, kad niekas net nežinotų, kas bus tame koncerte, kokios bus dainos, kaip jis bus atliktos, kokia aranžuotė, ar tai bus su grupe, ar tai bus, nes ta daina, kurią aš dabar grovo, pažiūrėjai, tavęs nebūtų, jos pirminė versija yra absoliučiai visiškai tranki ir netgi, sakyčiau, tokia. Na, rokinė versija su visa grupe rašyta, kur ta daina ir čia nesuskambė visiškai akustiškai ramiai. Kitą kartą jinai gali suskambėti dar trečiai. Tai man tas yra žavu, aš nemėgstu, atsisakant, to tokio kažkokio tokio vat, statiško, žinot, kaip turus daro muzikantai, susirašo tas dainas, kur jas ir važiuoja per pasaulį su to 20 dainų ir tik jas tokio eiliškumu ir groja. Ir man tai yra baisiausia, kas gali nutikti muzikantui. Labiau galbūt teatras manie ir likęs yra šia prasme, kad kiekvieną kartą kiekvienas koncertas yra absoliučiai kitoks. Ir pats minėjot, jog dažniausiai dainuojat tai, kas gera, kas patinka. Va, tai ir noriu paklausti, kas pačiam labiausiai patinka dainuoti? Kokius kūrinius galbūt? Nebūtinai, kas patinka. Dainos, na, gimsta dažnai ir iš to, kas mane erzina, ką aš manau esant negero ir... Tiesiog noris viską išsakyti kūrybą dainomis. Na, kitaip aš nemoku. Mokėčiau kitaip, aš galėčiau galbūt, na, kažkaip nežinau, eiti prie Seimo ten su plakatais rėkau. Kartais būna, žinot, daina galima daugiau pasakyti negu žodžiais. Taip, ir na, būna kažkas iš tikrųjų, matai kažkokią tai, na, banaliai tariant, net neteisybę arba kažkokią tamsą, kurią nori demaskuoti ir parodyti, ir tu manai, kad tu gali tai padaryti kažkokią tai dainą. Ir be jokios abejonės, tas tikslas, vektorius, kuris eina, jis visi eina į šviesą, be jokios abejonės. Bet yra tokių dainų niurių ir tamsių, kurios nėra tikrai gimusios iš to, kad, o, žiūrėkit, saulytė, pievos, drugeliai, na,
Kartais būna ir debesis. Kartais būna ir debesis, daugybė visokiausių įvykių ir sukrečia, paveikia vienaip ar kitaip ir negali likti abejingas, negali užsidaryti kažkur tais, jau ba, kad tai turbūt nebeįmanoma 21 amžiuje, kažkur rasti dar tokios vietos, kur tavęs nepasiektų viskas, kas vyksta aplink. Čia kviečiu padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios tęsime mūsų pokalbį, o prieš tai dar Domantas atliks kažkokį savo kūrybos kūrinį. Ką dabar atliksit? Tai va, daina, kuri yra ir gimusi iš truputėlį tokio, visai kitokio jausmo, ne iš didžiausio pasitenkinimo, iš truputėlį tokio... Vadinasi, revoliucija numeris PX. Ką visi kiti pasiklydę pamo Jok mums ranka tu sakei Kad aš uždirbu daug daugiau negu tu Ir iš esmės aš nusileidžiu tau Kokybę daiktų tu sakei Kad aš negroju taip Kaip jis gitara kažką Nuolat plagijuoju išsigalvoju Kažką geriu kaip Suknistas valstietis po nesuvokiamų Darbų ir iš esmės Dorai nemoku nei Vienos iš kalbų bet atleisk Man tai visai nesvarbu Tu maitiniesi biržų indeksais Tu verslumo dvase Pasikasai lipi ant kryžiaus Ir kalbi su mase iš tavo Sąskaitų į dangų kyla euro kaminai Tu moki reikšti savo nuomonę Na ką tu manai Tu moki pirkti ir parduoti Tu gyvulys pataluos Gali man aiškinti platoną Tik išlysk iš olos Tu toks dvasingas džentelmenas su varlyte Ir imbu žmonių žvejys Žiūrėk kaip dailiai tau ant slieko kimbu Tik atleisk Man tai visai nesvarbu Švelniau, tu panaudoji želė Šipsaisi man, lyg būčiau tavo laboratorinė pelė Žinai, kaip reikia mesti svorį kokią galingą valią Greičiausiai perskaitė ir tai paties rašytam žurnale Sakai, aš vaikštau ašmenim, ha, tu privalai Man padėtų diplomuotas psichologas aš tau Turėčiau pavydėt, tu net žinai, ką aš galvoju tik Negirdi, ką aš kalbu, bet tu gali surasti man porą gerai apmokamų darbų Tik atleisk, mėloji Man tai visai nesvarbu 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 Ačiū. Dar kartelį priminsiu Rezdu radio klausytojams, kad šiandieną studijoje svečiuojasi ir gyvai atlieka savos kūrybos dainas. Poezijos dainų ir tekstų autorius Bardas Domantas Razauskas. Padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios tęsime mūsų pokalbį ir svečias dar žada pagros mūsų klausytojams. Pokalbis su dienos svečiu. Šios dienos pokalbis ir dar kartelį primenu visiems Rezdu radio klausytojams, kad šiandien pas mūsų studijoje svečiuojasi dainų ir tekstų autorius ir atlikėjas Bardas Domantas Razauskas, kurio keletą atliekamų kūrinių jau turėjote galimybės išgirsti ir pabaigai dar Domantas žada kūrinį pagroti ir taip pat primenu, jog šį vakarą vakare Šiauliuose Povilo Višinskio viešosios bibliotekos konferencijų salėje įvyks dainuojamosios poezijos atlikėjo Domanto Razausko koncertas. Domantai, dar šiek tiek noriu sugražinti į tą pradžią ir paklausti, kokiose grupėse, gal tiksliau prisiminkime, kokiose grupėse projektuose teko groti, dalyvauti? Vėlgi, klausimas yra pakankamai sunkus, dėl to, kad aš,
kažkaip, na, kiti žmonės mėgsta ir moka tą praeitį labai aiškiai fiksuoti, kaip mano senelė, žinot, iškarpas rankėdavo įvairiausių žurnalų ir laikraščių. Man daug kas užsimiršta ir na, pradėjome mes su tokiu, dabar jau amžinatilsi, aklų dainininkų ir fleitininkų Remigijų Maudėjaičių remiu, viską užsukom, paskui prie mūsų jungiasi tokia Eglė Sirvidytė, talentinga dainininkė, beje, iš netoliesi kuršėniškė, iš kuršėnų kilimo. Daug vėliau prie manęs prisijungė Saulius Petreikis, toks yra žinomas multiinstrumentalistas Lietuvoje, trimitininkas muzikos instrumentų, įvairiausių tautų kolekcionierius, jungėsi įvairiausi kiti muzikantai ir galiausiai grupėje dabar yra 6-7 žmonės, jie nuolat keičiasi, migruoja, ateina vieni, išeina kiti ir ta grupė nėra kažkoks toks labai aiškus, pastovus, na, akmeninis reiškinys, nėra toks laisvas kažkoks bendraminčių būrys. Ir... Bendraminčių tiesiog menininkų susibūrimas, ar ne? Na, tiesiog ne tik menininkų susibūrimas, tai yra muzikantai, kuriems norisi groti su manimi ir yra smagu groti su manimi ir tai yra žmonės, su kuriais man yra mėla ir gera groti, tai tokie... Bendraminčiai, galima sakyti, neprisirišę prie kažkokio tai konkretaus, labai aklai vieno žanro ir mėgstantis, kaip ir aš, improvizuoti, mėgstantis kaip pasakyti, kreizėti ir šizuoti koncertų metu ir nusileisti visiškas improvizacijas ir bet kokio žanro improvizacijas ir man tai labai patinka. O dar šiaip esu grojęs tokioje punk grupėje Sportas kažkada. Labai labai keisti laikai buvo. Šiaip nu, buvo visokiausių tokių keistų pagrojimų. Apie dabartinę jūsų veiklą, darbus, kūrybą? Oi, dabartinė visa veikla mano jau keletą metų, nežinau kiek tų metų, jau yra susijusi su tik su muzika, iš esmės beveik tik su muzika. Šiuo metu aš rašau, esu kaip ir muzikos apžvalgininkas ir jau porą metų rašau muzikinės apžvalgas į įvairiausius internetinius dienraščius ir man tai labai patinka. Esu dirbęs scenaristikos srityje, esu rašęs, dirbęs su įvairiausiais scenarijais, esu buvęs pats žurnalistas ilgą laiką, esu turėjęs keletą tokių laidelių, irgi muzikinių įvairių radijos stotyse, esu Aš patikėjau, sunku kažką čia apie save dabar taip vardinti, kaip kokį CV kultūros ministerijai dabar rašyčiau, jaučiuosi. Na, šiaip muzika, pagrindė muzika, koncertai, muzika, įrašai, įrašinėjom, įrašėm naują albumą, dirbam prie jo su visa grupe, galvojam jau apie kitą. Esu išleidęs eilėrašių knygą, su išvertęs vieną knygą, tokią dzenbudistinę ir vat... Vat kažkas dar, jeigu pasitaikys kažkokių tokių tekstinių darbų, tai man jie yra visada mėly, aš vis dėlto esu tokia. Kaip tik norėjau to klausti, gal yra kažkokia sritis, galbūt kita, kur norėtumėt save išbandyti? Na, mane visada traukia vis dėlto mano tas toks su mano specialybė susijusi sfera, nors aš diplomo kaip ir nesu ėmęs, bet ketverius metus mokiausi lietuvių filologijos ir literatūros ir vis dėlto tekstai ir darbas su tekstu man yra mielas, artimas, aš mielai tai darau, mielai rašau apie daug, apie bet ką, ypač apie muziką. Mielai, norėčiau kažkada save išbandyti galbūt labiau prozoje arba dramaturgijoje, nes su pavydu žvelgiu savo bičiulius, kolegas, kurie tai daro ir daro labai sėkmingai, mane traukia. Man patinka istorijos, aš labai mėgstu istorijas kurti, galvoti, pasakoti ir nebūtinai su muzika susijusias. Taip, beigius abejonės ir kadangi pats esu žmogus arti literatūros ir skaitantis žmogus, tai nors ir savikritiškas galbūt net per daug šioje srityje ir vis atidėlioju viską su tokiu kvailu pasiteisinimu, kad dar nesu subrendęs prozai, pavyzdžiui, nes man dingtai nėra labai, labai jaunas reikalas ir dalykas, tai galbūt kažkas rasis, kažkas bus minčių yra įvairiausių ir O šiaip daugiausiai užima laiko be abejo kelionės, bastymais, įtrankimais su koncertais, mūsų visokie turai ir važinėjimai, ne tik Lietuvoje. Na, čia palinkėsime, kad tos mintys, tos, na, galbūt nedidelės svajonės, kad tikrai išsipildytų. O kalbant apie kūrybinius, muzikinius, galbūt sumanimus, projektus... Kokie šioje srityje būtų? Na, tai aš sakau, artimiausiai yra įrašytas albumas mūsų su visa grupe, gana toks, aš tikiuosi, kad truputėlį praskalausiantis tą bardo etiketę, nes tai yra visiškai kitokios muzikos albumas ir
tikimės, kad jei ne šių metų pabaigoje, tai kitų pradžioj jis pasirodys, jis yra įrašytas, bet dar nebaigtas tvarkyti, ten daug dar yra ką veikti. Esame su Andriumi Kulikausku parašę roko operą, miuziklą, aš esu parašęs libretą, Andrius muziką, bet ji dėl finansinių priežasčių yra jau keletą metų įstrigus ir nejuda iš vietos, bet atsirado tam tikrų ženklų, kurie galbūt tu padės ją prikelti iš štalčių mūsų ir galbūt rasis tikrai tokia miela mano širdžiai rausiai roko opera arba miuziklas, nežinau kaip tai pavadinti. Tokių visokiausių muzikinių idėjų yra, mes su Sauliumi Petreikiu po ilgos pertraukos pradėjom koncertuoti ir yra minčių, yra idėjų, kitais metais kažką įrašyti, galbūt išleisti kartu su Sauliumi įvairiausiais pasaulio instrumentais. Ir man daug yra minčių, aš noriu ir elektronikoje save, yra visokiausių idėjų, yra idėjų, na, galų gale akustinę gitarą pakeisti elektrinę kartais ir galų gale mes daug važinėjame su skaitimais poezijos, su bičiuliais. Ir aš ne tik pats skaitantis poeziją, turėjom tokį turą su bendraminčiais aktoriais Andriumi Bielobžeskiu ir Rimantu Bagdzevičium skaitydavom eilės įvairiuose miestuose. Dabar važinėjom su mano bičiuliu kolega Vytautu Stankum, jam apgrojame su savo muzikantais, kuriame tam tikrą poezijos spektaklį. Esam beje tokį netgi plokštelę išleidę, vadinasi Valhalą, kur Rimvydo Stankevičiaus poeto tekstus aš į muziką, kaip pasakyti, pavadinti, režisuoju muzikinę prasme, o jo skaito Andrius Bielobžeskis ir tokių visokiausių suskaitimai susijusių dalykų mane taip pat masina, traukia, man patinka tokie vat, nedideli performansai susiję su poezija, su vizualika, su būtent, bet tai yra improvizacija. Improvizacija yra pirmas dalykas, kuris mane traukia ir žavi ir čia šioje srityje aš esu toks, na, džiazmenas, ne muzikinių, bet to improvizacijos, priima prie muzikos improvizacijos klausimą. Tai čia mano pastebėjimas, nuo to aktorinio vis tiek nepavyksta visiškai nutolti, ar ne? Vis tiek tai šiek tiek yra susiję tos improvizacijos. Gali būti, ta improvizacija nėra, aš nesakyčiau, kad ji priklauso aktoriams, yra natūrali, bet kokioje sferoje mano galva, ten, kur dinksta improvizacija, ten prasideda konvejeris. Ir jūs pati tai puikiai turbūt žinot, kad nuo vedant laidą tu negali visą laiką susidėlioti visko, kaip bus. Taip. Ir smagiausia būna tai, ko tu nežinai, kas bus. Ir kažkokie dalykai išeina visiškai netikėti, tai mes bandome kažkaip pat ir nešti į pirmą planą, ir ištraukti į pirmą planą tos netikėtus kažkokius tokius gaivališkus posūkius, ar jie vyktų gyvai, ar jie vyktų kažkur studijoje, nesurepetuoti, tokie visiškai ne mum patiem įdomus, mėly ir beje, na, čia aš to daug mokausi iš džiazo muzikos, kurie gan aktyviai pastarosius metus, keletą metų domiuosi ir dabar bendradarbiauju ir dirbu kartu su Vilniaus džiazo festivaliu, vis netrukus vat bus. Tai man irgi yra artimos temos ir nors nesu profesionalus muzikantas, saugok viešpatė, man toli iki profesionalų, bet man tai yra labai įdomu. Galbūt savo kūryboje planuose yra ir džiazo elementų įpinti? Žinot, pas mus jų yra, ne iš mano pusės, iš muzikantų, kurie groja kartu, nes jie visi yra profesionalūs muzikantai, išskyrus mane, tai jų tų visokiausių niuansų temų ten yra nuo regio iki bliuzo, apie džiazo, iki visiškai avangardinės muzikos ir jų visokiausių yra, bet na, pats konkrečiai lysti į džiazo muziką aš niekada nedrįščiau, aš esu, sakau, per visiškai žalias muzikaliai žmogus ir galiu apie tai rašyti, mėgstu apie tai rašyti ir domėtis tuo ir rinkti tą muziką, apie ją kalbėti, bet taip konkrečiai sakyti, nuo šiol aš būsiu džiazmenas, tai tikrai niekada nedrįščiau, nes mane, nu, išjuoktų visi iš karto. Bet sakau, per koncertus tikrai būna ir mes bendradarbiaujam ir kartais scenoje pasirodo tikrų profesionalių džiazo muzikantų, kuriem yra smagu taip pat neužsidaryti vien džiaze ir pabandyti kažkaip sujungti kelis žanrus į vieną. Nes man tai labai yra įdomu, aš nemėgstu kažkokio tokio vat, užsidarymo viename kelyje, viename žandre. Man yra labai gražu, kaip pavyzdžiui, vat, su Veronika Pavilionienė Petras Višniauskas išeina, ne, ir tai gimsta kažkas tarp folkloro ir džiazo. Tai vat, lygiai tokie visokiausi dalykai mane traukia, kai jungiasi poezija, kai jungiasi garsai, triukšmai, muzika, įvairiausi žanrai muzikiniai nuo klasikos iki džiazo ir man patinka tie žmonės, kurie būtent ir yra atviri visiems, bet kokiems žanrams, bet kokiems stiliams, literatūrai, poezijai, muzikai, su jais kažkaip ir mieliausia. Apie kitus pomėgius be muzikavimo, ar jų yra be muzikos, ar apskritai jiems lieka laiko? Na, mano šeiminė padėtis man tą laiką dar labai stipriai riboja, nes ten yra tokia padėtis 3 metų, kuri dar daug ką dar diktuoja mano buitį, bet
skaitymai, filmai, kinas, muzika. Vis dėlto muzika, net ir nekoncertuojant, tai mano didelį dalį laiko. Aš ją klausau, aš ją renku, aš apie ją rašau. Aš ją galiu, nežinau, skendėti dienų dienomis. O šiaip, na, daugybė tų tokiausių kažkokių mažų tokių hedonistinių pomėgių, kaip, pavyzdžiui, virtuvė, gaminimas. Aš toks esu keistas žmogus, kuris galiu, jeigu turi laisvą savaitę. Tuomet galbūt firminį patiekalą, sakysiu. Neturiu, žinokit, vieno firminio, jų yra kažkaip, aš vėlgi, čia man yra improvizacija numeris pirmoje vietoje. Jeigu turi laisvą savaitgalį, kas būna retai, bet jei turiu, tai aš galiu ten 5 valandas. Bet jeigu būna, tai įsivaizduoju visai šeimai šventė būna. O, žinokit, tai tragedija dažniausiai tai visai šeimai būna, nes dažniausiai iš mano improvizacijų ten negimsta kažkokie šedevrai, bet pats procesas man yra labai mielas ir įdomus ir... Kartas nuo karto labai retai, bet man kas nors pavyksta ir tai taip pat yra kažkaip, na, nežinau. Tai dalykas, kuris mane traukia ir žavi. Man visur patinka kažkokie tokie, žinot, maži hedonistiniai tokie... Žodžiu, menas, kūrybą supratau, atsiskleidžia visur visame kame, tiek ir kalbant apie maistą. Na, aš... Sakau, man labai liūdna yra tas, aš labai bijau rutinos ir nuspėjamumo. Mane jinai, aš pats juntu, kaip porą namų, po porą dienų užsidaręs namuose imu, na, tiesiog iš proto kraustytis. Ir tada imi griebtis kažkokių tokių dalykų, kurie tik tave nuvytų nuo kažkokio tokio rutininio, griežto kažkokio daro. Ačiū Dievui, kad koncertai yra nuolat ir nuolat tenka važinėti po įvairiausius miestus, miestelius, šalis ir tas labai kažkaip gelbsti ir atgaivina ir o šiaip, nežinau, man daug kas patinka. Kinas, literatūra, ko gero, pagrindiniai tokie dalykai. Kokio žanro kinus mėgstate žiūrėti? Filmus? Taip. O, čia galima atskirą laidą tai daryti. Sunku būtų įvardinti kaip konkretų žanrą. Žinot, žanrų kaip ir muzikoje blogų nėra. Yra blogi atlikėjai, taip ir kine. Yra geri režisieriai ir tie režisieriai yra įvairiausiose žanruose save išbandę. Jeigu mes imsim kokį nors, nežinau, tarkim, Džimą Džarmušą arba kokį Kristoferį Nolaną, mano tokius mėgstamus režisierį Giljamą, tai jie yra išbandę save absoliučiai, na, daugybėje žanrų. Man yra labai, labai daug tokio artimo kino nuo pat kokių 49-50 metų iki kokio nors Žiedų valdovo ir Hario Poterio, kurį aš mielai vaikščiodavau kiną, žiūrėdavau, dar kai neturėjau netgi ir vaiko. Nes aš vis dėlto kažkaip esu... arti pasakų, arti šito žanro, esu toks truputėlį tolkienistas ir čia pat aš galiu visiškai su didžiausiu pasimėgavimu žiūrėti kokį nors nepriklausomą europietišką kiną ir atvirai šnekant, aš nemėgstu kino ir šiaip nemėgstu bet kokio meno, kuriame menininkas mėgaujasi menu vardant meno, nežinau kaip tai pasakyti, bet jūs įsivaizduojat, aš tai tą tradicinį tokį lietuvišką kino paveikslą, kur yra sustabdytas 13 minučių banguojančius jūros kadras ir tu trini kino salėje sėdinį ir tu bandai čia matyti yra kažkokios verisi, kažkokios visiškai gelmės, tačiau turi kažką suprasti ir suvokti. Aš negaliu savęs kažkaip įvardinti kaip ten labai pramoginio kino mylėtoje, bet vis dėlto aš nemėgstu, kai menininkas... užsižaidžia pačiu savimi ir aš nemėgstu socialinio kino, man yra nemėgstu apskritai, sakant, socialumo ir realybės mene, jos yra tiek daug aplinkų, jos yra visas beprotybės ir visi kriminalai ir visos šlikštynės, jų yra tiek daug aplinkų, kad dažniausiai tai, kas man miela mene yra pasaka, yra kažkokie stebuklai, yra kažkas ne tokio, kur tu gali pasidingti, paskesti ir visiškai išsijungti ir pamiršti visą tai, ką regi atsidaręs bet kurį portalą ar, nežinau, įsijungęs bet kurią savo viešpatį televizijos programą. Klausykit visi radio, išjungit televizorių. Ir geros muzikos. Taip, iš ties nejučia mūsų laikas jau kaip ir į pabaigą, tad Domantai paklausiu, šį vakarą Šiauliuose vyksančiame koncerte, ar bus to bent mažo stebuklo? Na, man labai sunku pasakyti, ar kas ten bus, nes aš to dar nėra, tas dar nevyksta. Aš vėlgi stengsiuos, kad tai būtų, dėsiu visas pastangas, kaip politikas galiu pasakyti, kad renginys būtų gyvas ir tai nebūtų toks koncertas, koks buvo prieš tai. Ir jo, kad Šiauliai man yra pakankamai ypatingas miestas, daug čia laiko yra praleista, ypač apylinkėse Šiaulių ir paauglystės daug prabėgė laiko ir daug bičiulių, tai kažkaip aš stengsiuosi... visko
ir naujų dainų, ir dainų senų primaišyti, ir savo eilėraščių paskaityti, ir savo bičiulių kolegų eilėraščių paskaityti. Tiesiog kažkaip norisi jaukiai, gražiai, intymiai praleisti vakarą su tais, kurie ateis, pabendrauti, pasidalinti, ir man visada kažkaip yra daug, daug geriau, smagiau, kai tai yra kažkoks kontaktas, ryšys, širdis, širdis, o ne atlikėjas ir publika. Aš nelabai mėgstu to tokį, žinot, didelė milžiniška salė, tamsu, prožektoriai, ir tu tada net nematai nei vieno žmogaus ir nesupranti, kaip ten kas ką reaguoja. Man kažkaip jauku yra būti čia pat tame pačiame aukštyje su tais, kurie atėjo pasiklausyti ir pabendrauti, paklausinėti galbūt, kas, kaip jiems sekasi. Ir pagrot dainų, pasidalinti tuo ką šiandien jaučiu galys duoti. Ir kalbant apie Domanto improvizacijas, manau, tikrai jų netruk šį vakarą koncerte. Aš vėlgi vienas per daug negaliu prisiimprovizuoti, kaip be kitų muzikantų, šiandien esu visiškai vienas kaip šitas, bet pasilsiu ir tokių vakarų, labai jų man pačiam tai patrūksta, aš tikrai manau, kad jų tikrai bus, nes yra dainų, kurių... Bet jau du instrumentus, štai aš čia matau studijoje. Na, lūpinė jo po ilgą laiką mano prisiminta, nežinau, Šiaulius atvažiuoji, tai jo, privalai pasiimti ir harmonikėlę ir gitarą. Taip. Jis yra čia mano tokių bičiulių, irgi klausai linkėjimai tau. Vis laik prisimenu lūpinį harmonikėlę, prisimenu geriausios country tradicijas ir negaliu savo tiesiog neatsivežti jos. Tai va. Kai bus, pamatysim. Aš neįsivaizduoju, kas bus. Taip, atvykite visi šį vakarą 18 valandą į Šiaulių Povilo Višinskio viešąją biblioteką konferencijų salėje, kurioje išvysite tikrai šiltą jaukų koncertą su Domantu Razausku. Tikrai bus gražių dainų, daug improvizacijos, visa kita, tiesiog reikia atvykti pamatyti. Na ir pabaigai, laikas jau tikrai mus šiek tiek spaudžia. Domantai, trumpas palinkėjimas RS2 radio klausytojams ir kokį kūrinį dar sugrosit visiems. Tai visiems linkiu klausytis kuo daugiau muzikos, daugiau skaityti knygų, žiūrėti filmų, išjungti pagaliau televizorių, pamatysite, kad viskas yra labai daug šviesiau ir gražiau, nei rodo jums televizijos ekranai. Ir linkiu neužsidaryti galų galėtis kažkokiu tai vienu savo konvejeriu ir na, nežinau, stengtis kuo plačiau į viską žvelgti, žiūrėti. Ir kokį kūrinį pabaigai atliksit? Pabaigai, na, kadangi pabaiga, tai kūrinys vadinasi Exit arba išėjimas. Viskas aišku, pasiklausom. Keliais išdužusiais
Vaisiais akių stikleliais už veidručių, kur viskas vėjas. Ačiū. Čia buvo gyvai iš Šerezdų radio studijos dainų autorius ir atlikėjas, gyvai atliko savo kūrybos dainas Domantas Razauskas. Sėkmės. Sudiev visiems.